Tuzinas. Sveiki, LRT radijo klausytojai. Prie mikrofono Ignas Klėjus. Jūs klausotės laidos Tuzinas. Kaip įprasta šiuo laiku, laikas pokalbiams įvairiomis temomis. Kalbame šitoje laidoje ir nagrinėjame dažniausiai 12 punktų potemių apie įvairiausias patirtis. Dažniausiai stengiuosi parinkti tai, kas iš tiesų būtų aktualu, kažkas, kas praturtintų mūsų kasdienybę. Ir šiandien laidoje laukia dar viena pažintis. Susipažinsime su pilvo chirurgu, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto profesoriumi Žilvinu Dambrausku. O pačią laidą šiandien nusprendžiau pavadinti tradicijos prieš naujoves, įsitikinimai prieš faktus. Ir mano laidos svečias, pilvo chirurgas Žilvinas Dambrauskas, dalyvauja aktyviai mokslinėje veikloje, taip pat Lietuvos sveikatos mokslų universiteto įrodymais pagrįstos medicinos centro veikloje. Ir ne veltui, prieš kelias savaites aš jį sutikau vienoje konferencijoje, kurioje jis vedė mokymus gydytojams, kaip atpažinti, parinkti, kaip remtis moksliniais medicinos įrodymais. Ir man visada galvojant apie atsakingą mokslininko darbą, kyla mintys apie tą preciziškumą, kruopštumą, kurio reikalauja tas mokslinis darbas, o tuo labiau gebėjimas ieškoti kažkokių tais atsakymų tyrimuose, nors iš tiesų ne visa mokslinė literatūra yra patikima, kartais mes galime dėl to patikėti ir tikėti kažkokiais tai netikrais faktais, kas gali keisti net mūsų gyvenimą, keisti mūsų gyvenimo būdą tam tikrais klausimais, jei kalbam apie mediciną, kai mes remiamės kažkokiais abejotinos kokybės įrodymais. Todėl man kilo mintis pasikviesti Žilviną ne tik kažkokiai artimesniai pažinčiai su jo asmenybė ir profesija, bet ir pakalbėti apie tai, kas aktualu paprastam žmogui, ne tik gydytojai, ne tik mokslininkui, pakalbėti apie tai, kaip tokioje mūsų kiekvieno gyvenime esančioje sveikatoje vyksta nuolatinis žongliravimas tarp tradicijų, ne visada moksliškai pagristų praktikų, kartais net įsitikinimo ar tiesiog nuojautos ir tų naujovių, kurios visą laiką ateina į tą medicinos ir sveikatos apsaugą, inovacijų, sveikatos sistemos biurokratijos ir tų pačių mokslinių įrodymų, tvirtų mokslinių įrodymų. Tai apie tą žongliravimą mes šiandien pabandysime su profesoriumi pasikalbėti, išryškinsime, manau, 12 punktų, kurie bus susiję ne tik su pagrindinė laidos tema, bet ir Žilvino Dambrausko profesinė veikla, gyvenimu, patirtimi. Bet visų pirma, sveiki, Žilvinai. Sveiki, labai malonu, kad pasikvietėt ir labai gera įžanga, man labiausiai turbūt patiko tai, kad iš karto pasakėt, kad pacientas, žmogus yra centre, tai man atrodo, kad visa medicina, visa sveikatos priežiūra ir eina tuo keliu, kad pastatyt tą žmogų į centrą. Mes pasigilinsime į visus šitus dalykus, bet laidą visą laiką aš pradedu nuo pasigilinimo į pakalbėjimo apie patį žmogų, pirmą punktą net tai pavadinau tiesiog pradžia. Aš pristačiau jūs kaip chirurgą, profesorių, atrodo, turbūt turit, aš net nebijoju, kad turit aktyvę dieną, dienotvarkę, bet ar atsimenat save pradžioje tą gydytoją, kai koks jisai buvo tas gydytojas, dar ne profesorius Žilvinas Dambrauskas, ir kalbant apie tai, ar turėtumėt ką jam dabar pasakyti, net ir šios temos kontekste, jei kalbėtumėte su jaunu Žilvinu Dambrausku. Tai aš, kad tas kelias, tai iš tiesų netgi labai arti atrodo ta visa pradžia. Realiai turbūt studijos, tai visiems labai panašiai ten klostėsi, kažkokio tai gal didelio išskirtinumo nėra. Mano, manau, didelė to tokia ir sėkmė, ir patirtis yra tai, kad jau galvoju, tada, kai tik tai atsirado galimybė važiuoti klinikinės praktikas, tas būna, nežinau, ketvirtas, penktas kursas, ir tu gali pirmą kartą išvažiuoti už Lietuvos ribų, tuo pabūt, kad ir ten stebėtųjų kažkokioj tai aplinkoj kitose ligoninėse užsienį, tai teko tikrai ten ir Danijoje, ir Švedijoje, ir Belgijoje jau besimokant, baiginėjant studijas įvairiuose tuose etapuose pabūt, tai galvoju, labai praplėtė tą požiūrį irgi, kaip veikia ta šiuolaikinė medicina. Pamačiau pirmus pacientus, kurie atsineša jau kažkokius atsispausdinę iš interneto informaciją apie gydymo būdus, medikamentus ir klausia daktaro, kodėl man netaiko šito gydymo, rašo, kad jisai puikiai čia veikia, tai ar jis man netinka, ar jis per brangus, ar kokia priežastis. O paskui sekantis etapas, tai
taip viskas susidėliojo, kad iš tiesų net nepilnai pabaigus pirmos rezidentūros metus teko išvažiuoti 1,5 metų į Heidelbergą, į Vokietiją, kur dirbau kaip ir, sakykime, mokslo darbuotojų biologijos laboratorijoje, kuri iš principo atlikinėjo molekulinius kasos vėžio tyrimus. Ir per tuos 1,5 metų gerokai įsigilinau į tą bazinius visus mokslus, ten ir vėliau apsigyniau daktaro disertaciją darbą būdamas rezidentu. Ten įvyko jau visiškai, galvoju, tos lūžis į vakarietišką mediciną, nes tu dirbi toj komandoj, tu turi kas savaitinius aptarimus, kur aptariamos ir tos biologijos problemos, ir klinikinės problemos, tu pradedi rašyti pirmus tarptautinius straipsnius, tada tu supranti, nu, kaip integruojasi tos žinios į bendrą visą tą sistemą ir kaip gabaliukas po gabaliuko susilipdo tam tikros žinios, nu, kurios realiai galbūt net ir kažkokį naują konceptą sukuria naujam gydymui personalizuotai kažkai problemos sprendimui. Tai turbūt tas labiausiai gal turėjo įtakos, nu, formuojant mane į tą tokį galutinį daktarą, nu, koks aš čia dabar, sakykime, esu. Kitą punktą aš pavadinau chirurgiją ir man atrodo, kad šiek tiek siesis apie tai, ką mes čia kalbame. Apskritai, aš norėjau palaikyti tą temą ir apskritai tą liniją, kad pakalbėti apie tuos tradicijas, įsitikinimus, gydytojo bandymus remtis įrodymais ir tą nuolatinį žongliravimą, ką čia aš užsiminiau įžangoje. Bet o jūs atsiminat save chirurgijos profesijos pradžioje? Kiek ten buvo pačių gydytojų įsitikinimais grįstų tradicijų, gal mokslo įrodymais nepatvirtintų arba nepilnai patvirtintų? Ar tokia praktika buvo? Tai manau, kad jinai ir yra. Ir jinai yra net ir tam tikrą prasme, bet kurioj ir vakarietiškoje aplinkoje pakankamai gyvybinga. Ir chirurgija yra viena iš tų sričių, kur taip irgi atrodys keista, bet dažnai technologija, tam tikra inovacija, nu jinai nustumia, pradeda judėti, vystytis, o įrodymai ateina daug vėliau. Ir čia ir turbūt yra gerai, ir gal yra tam tikrų trūkumų, bet man atrodo, ten svarbiausias dalykas chirurgijoje yra, nu, taip suvaldyti tą procesą, kad, sakykime, jeigu jau pasileidžia kažkoksai naujo metodo ten tas pati, sakykime, robotinė chirurgija, kaip pavyzdys ar dar kažką, tai vis tiek, nu, kažkokią kontrolę turim turėti, kokia ta kokybė, monitoruojam bazinius tuos esminius rodiklius, ten tokius kaip komplikacija, jeigu kalbam apie onkologinę chirurgiją, tai atsinaujinimo ligos ten kaip greitai atsinaujina, kiek žmonės išgyvena po to gydymo. Ir tas yra daroma, nes taip, tai yra, nu, ta civilizuota jau tokia, sakykime, užauginta bendruomenė, kuri, nu, nesileidžia į tokias visiškai avantiūras. Bet taip noro, sakykime, stumti tą ribą yra labai daug chirurgai. Ir aš tą matau, bet manau, kad visi tą daro pakankamai pasvertai. O tokių, sakykime, kita ta pusė yra. Ką matau, tai yra užsinkaravimas, užsikabinimas už senų kažkokių tradicijų, ko nebereiktų daryti. Bet pavyzdžiui, pilvo chirurgija, tai aš manau, kad žmonės įsivaizduoja pilvo chirurgai. Gerai, universitetinė ligoninė, tai kažkas labai specifiško, trečio lygio ligoninė, tai ten yra kažkokiais retos ir ne tokios dažnos atvejus. Bet tai mes paimtume, tarkim, nu, paprastą regiono ligoninę. Paprasti dažniausiai pavyzdžiai, nežinau, sakykime, žaizdų peršimas. Praktika sako tarptautinė, kad nereikia mums galbūt kiekvieną dieną to paciento peršinėti, jeigu ta žaizda nekomplikuota, jinai švari, gražiai gyja, o juo labiau ten tikrai nereikia kokius 2 kartus per dieną peršti. Bet labai sunku įtikinti visą komandą, kad tikrai, nu, nedarykim to. Labai norisi, sakykime, kiekvieną dieną ten slaugytoja pereina, periša visus ir panašiai. Dabar, kai aš klausau, jūs kaip pasakojate, aš taip tikiu, kad chirurgo, ir ne tik chirurgo, apskritai gydytojo gyvenime, darbe, yra daug abejonių turbūt profesinėme tokiame lygmenyje. Ar visą laiką, kad taip jaučiatės užtikrintas, kai kažkokį tais veiksmą darot, nes galbūt jūsų atsakymas aš spėjau išgazinti kai kuriuos klausytus, bet kaip yra iš tiesų, tos visgi ne robotai gydytojai yra, ar ne, tas abejonės ir kartais neužtikrintumas gal irgi egzistuoja. Bet aš galvoju, tas irgi yra vienas dalykas, kad tu pakankamai ilgą laiką turi augimui, vėl kalbam, 5-6 metų laikotarpis, tas rezidentūra, ne, kol tu mokaisi. Kitas dalykas, vėlgi, chirurginė praktika, jinai nevyksta kažkio izoliuotoje aplinkoje, tu turi komandą, kur tu turi ir didesnę patirtį turinčių tų chirurgų. Bet tam tikra prasme, didžiausias ribotumas, man atrodo, chirurgai yra tai, kad būdamas operaciniai, tu dažniausiai nelabai taip nusirengsi visą aprangą ir eisi kažką paskaityti internete ar knygoje ar panašiai. Tai reiškia, kad nepasigūglinsi. Panašiai, va taip kaip šachmatų žaidėjai, tu turi susidėliot labai daug galimų ėjimų ir jau tada, kai tu sprendi tą konkrečią situaciją, tu renkiesi, koks tų ėjimų derinys tikėtina būtų geriausias pacientui. Tai man atrodo, va tas augimas chirurgo ir yra būtent gal
galvoj turėt labai daug skirtingų planų iš tos pačios situacijos. Ir ką ir moko, kad nesvarbu, sakykime, vien tik tai žinot apie tas standartinės operacijos eigą, bet žinot galimus iššūkius, galimas komplikacijas, kurios kilt, ir turėti įimus konkrečius, kaip jas suvaldyti. Aišku, visada B ar C planas yra kviestis kažką iš kolegų ir ieškoti jau kartu dar daugiau tų sprendimų, nes galbūt patirti jau kažkas yra susidūrę su panašiom stacijom. Bet blogiausias, tai ką įvardinai, tai turbūt tas yra neapsisprendimas. Tai turbūt nežinojimas, ką daryti. Nežinojimas, ką daryti. Taip, tai va čia yra dažniausiai, kur įklimsta ta komanda ir kartais būna tokia situacija, kad tik išorinis žmogus, jis ir padeda išstumti iš to tokio neapsisprendimo. Nes tų neapsisprendimų įvairių yra. Tu kartais randi, sakykime, mauglį, kur abejoja, ir jis pašalinamas, nepašalinamas. Bet jeigu tu jį pradėsi šalint, galbūt iš vis nebebus būdo, kaip užbaigti logiškai tą, sakykime, operaciją, arba žmogus patirs tikrai nuo kažkokį labai ilgalaikį traumatinį gydymą, kuris vargu ar pakeistas išeitis. Tai kartais tiesiog reikia apsisprendimo nieko nedaryt, kartais reikia apsisprendimo labai radikaliai keistą tą pradinį planą ir neapsisprendimui labiausiai nėra vietos. Tai aš galvoju, va šitą išmokit tą. Bet kaip dažnai pasitaiko to netikėtumo atvejis chirurgijoje, kai pradėjai operaciją, įsipusėjai ir opa, kažkas ko nesitikėjai, ar ten kažkoks radinys, ar... Aš manau, kad vystantis technologijom vis mažiau ir mažiau susiduriam su tuo dėl to, kad iš tiesų visi pagalbiniai tyrimai, ten kompiuterinė tomografija, magnetinio rezonanso tomografija, ultragarsas operacijos metu atliekamas, tai tos va, technologijos pagalbinės, jos padeda pamatyti daugiau vaizdo, dar nepradėjus kažkokių techninių veiksmų ir galbūt mažiau turim tokių netikėtumų, bet vis tiek manyčiau, kad yra tas procentas ir gal net netoks mažas. Kalbam vis tiek keli iš šimto, tai tikrai 3-5, o gal net ir dar šiek tiek didesnis, kur kartais maži dalykai, ne tiek smarkiai įtakojantis, bet jie netokie, kokių tu tikėjaisi. Ar tai nesukelia nerimo, kad žinojimas, kad vis tiek bus kažkada tais? Ta prasme, operuoji, ten yra 99-asis tavo pacientas, kuri nebuvo jokio netikėtumo, ar žinai, kad vis tiek bus kažkur tas netikėtumas? Ne nerimas, bet būtent, sakyčiau, tas ruošimasis ir galimam netikėtumui. Tai vat ir yra pereit kaip šachmatininkui per tas galimus įėjimus ir nežinau, visi irgi ir literatūra tą sako ir rezidentų mokymai chirurgijos, kad skirkit vaiko pasiruošimui. Niekada nepradėkit, neperžiūrėkit, sakykime, kas tiksliai tam pacientui yra. Tai manau, kad visos komandos taip ir ruošiasi. Peržiūri tuos vaizdus turimus išsaugotus, peržiūri aprašymus, pasižiūri, ar viskas sutampa. Peržiūri kartais operacijų įrašus, kur kolegas yra operavę. Pereini galvoj pagrindinius žingsnius, pereini alternatyvius variantus, toksai, kaip čia su tą kontrolinį lapą tokį, sakykime, pagrindinius tos etapus. Ir man atrodo, tas, būtent pasiruošimas, jis irgi padeda ir nusiraminti. Ir jis padeda iš dalies ir išvengtų netikėtumų, bet svarbiausia, tu pats suvoki, kad tu gali sukontroliuoti savo tas abejonės nerimą dar kažką dėl to, kad tu supranti, kad yra tų alternatyvių variantų, kuriuos tu gali panaudoti. Taip, pacientui galbūt tai gali reikšti ir kažkokį blogesnį išeitį, bet tai dažnai yra susijęs su liga, su jos kažkokiu tai pobūdžiu ir panašiai. Tų dalykų tu negali įtakoti. Gerai, aš manau, kad neišgazdino klausytojų, bet man atrodo, puikiai atspindėjo tą, ką gydytojas daro, kas jo galvoje dedasi, ar ne, kaip ten sukasi viskas, bent jau gydytojas, kuris, bent jau jūs kaip gydytojas, kas jūsų galvoje sukasi, kai jūs ruošitės operaciją arba operuojat. Norėčiau pakrypti kitą pusę, tada gerai, palinkime į paciento, į žmogaus, paprasto žmogaus pusę, ir kitą punktą aš pavadinau tiesiog įsitikinimai. Paklaus noriu, kaip jūs dažnai susidarėte su žmonių, pacientų įsitikinimais vienu ar kitu medicininiu klausimu, kaip su jais reikia elgtis su tais įsitikinimais, nes kartais jie būna labai tvirti ir gali pačiam žmogui kenkti, ar ne? Nežinau, man tai Lietuvoje gal, sakyčiau, kaip tik kartais trūksta įsitikinimų. Tokio įsitikinimo. Tiksliau, trūksta žmogaus domėjimosi savo tą ligas, jos gydymo būdais. Lyginant su tuo, sakykime, kai tu konsultuoji užsienietį pacientą, tai jis tikrai būna ir pasiskaitęs kažkokį formą, dažnai būna pažiūrėjęs video kažkokios operacijos. Ir jie ateina su labai konkrečiais klausimais, ar bus būtent atliekama tokio tipo operacija. Ką darysit, jeigu, sakykime, negalėsit to padaryti?
padaryt, kokia bus alternatyva. Ar tai bus per mažas skylutės laparoskopinė operacija, ar tai bus atvira per pjūvį operacija. Kiek laiko ten, sakykim, tai turės įtakos mano fiziniam aktyvumui, kaip pasikeis ten mano valgymas, kada aš galėsiu grįžti darbus į sportą ir panašiai. Tai Lietuvoje labai dažnai susiduriu su ta situacija, žmogus sako, bet kaip jūs padarysit, taigi jūs žinot geriau. Ir tas yra toks man tai labai nuneigimas irgi. Ir iš kitos pusės, tada tu tarsi kaip ir bandai išaiškinti tą viską, bet žmogus, jis lieka nesupratęs mano nuomonę to kompleksiškumo problemos. Ir tada, vat, jeigu kyla, nežinau, komplikacija, problema po operacinę darką, jisai sako, taigi čia paprasta turėjo būti. Bet tai nėra paprasta. Jeigu jau tu atėjai iki to, kad tau reikėjo kažkokios operacijos, tai tikrai nėra paprasta. Net ir paprasta mažiausia kažkokia intervencija, kuriai reikia pamigdyti narkozės, kuriai reikia padaryti pjūvį. Viskas, tu turi rizikas. Labai aiškiai. Kraujavimą, infekciją, skausmą, daugybę jų. Ir kad ir kaip tu stengtumės kontroliuoti, statistika yra tokia, kad nu, net ir ten puikioj sistemoj yra tas procentas. Ten 1 iš 100, 5 iš 100, ar ten 15 iš 100, kažkas jiems įvyks. Ir jeigu mes apie tai nepasištekam, jeigu tau neįdomu, taip, tai tu, ta prasme, jau kai tau įvyksta, tu galvoji, kad visas pasaulis yra kaltas, tik tai ne tu pats, bet ar tu pasidomėjai nors kiek. Tai va šitas, sakyčiau, šitą kultūrą kažkaip gal reikia išgyvendyti, nes man atrodo, jeigu tas pokalbis įvyksta abipusis ir tu supranti, kad visgi tai yra nu, sudėtinga kažkokia situacija. Ji galbūt padeda ir pagerintų tą susikalbėjimą, kai jau kažkas įvyksta ir tenka spręsti ir galbūt netgi būtų mažiau konfliktų, mažiau skundų dėl tos pagalbos kokybės ir visko. Tai aš matau abipusės ir aš tai labai skatinu pacientus, sakau, žiūrėkit, jūs pažiūrėkit, kaip žmonės jaučiasi po šitų operacijų, paskaitykit jų atsiliepimus, pilna lietuviškų forumų irgi, pilna grupių. Bet kai kurie gydytojai priešingai sako, didžiausias siaubas medikams yra per daug prisiskaitęs pacientas. Bet galbūt naivu tikėtis, kad na, paprasti žmonės, neturintys kažkokio tais ten mokslinės patirties, skaitytų kažkokio tais mokslinę literatūrą ir tai domėtųsi kažkokiais tai tvirtais įrodymais. Tai aš ir nesakau, jie turi rasti adaptuotą turinį. Ir čia vėl galbūt mes galim kalbėti, kad vakariečiams gali būti paprasčiau tą surasti dėl to, kad nežinau, jeigu imsim anglakalbę savo kita kalbė šalis, ar ten kokius Niderlandus ar panašiai. Žinoma, santykinai pacientų skaičius yra daug didesnis. Turbūt tame tarpe ir tokių edukuotų tų pacientų, kurie padeda sukurti labai gerą tikslinį turinį, daugiau yra. Ir angliškai natūralu, kad tau gal lengviau yra susirasti kol kas negu lietuviškai. Bet vėl, kalbam ne apie techninius dalykus, kalbam apie tai tiesiog žmonių patirtį toje sistemoje. Ir man atrodo, kad tu prieš šitą negali užsimerkti, kad po vienos ar kitos operacijos ten ar išleidžia sekančią dieną, ar tu praleisi mažiausiai 10 dienų, ar tavo darbingumas jau pilnai sugrįš po savaitės, ar tu gali tikėtis, kad mėnesį vaiko gyjimas užtruks, ar tau reikės ten chemoterapijos po operacijos ir nu, su kokiais iššūkiais ta yra susiję, sakykime. Kaip pasikeis, nežinau, tavo mitybos įpročiai kasdieninis kažkoks gyvenimas, jeigu tu ten svorį mažinančią operaciją padarysi, vienokia ir kitokia. Ir Lietuvoje yra tų žmonių, kurie dalinasi tą patirtim. Ir man atrodo, padeda mums greičiau susišnekėti, manau. Aš tik primenu laidos klausytams, kad šiandien laidoje mes kalbamės su Žilvinu Dambrausku, kuris yra Lietuvos sveikatos mokslų universiteto profesorius, pilvo chirurgas. Tikrai daug kalbamės apie chirurgo patirtis, bet šiandien stengiamės kalbėti apie tą žongliravimą tarp įsitikinimų, tradicijų, kažkokių tais nuomonių ir na, mokslinių įrodymų medicinoje, naujovių ir inovacijų ir kaip visa tai reiškiasi mūsų gyvenime ir kaip tai gali lemti tam tikrais atvejais ir na, mūsų gyvenimą po kažkokios tai sunkios operacijos. Mes pokalbį netrukus pratęsime ir pasikalbėsime toliau apie tą žongliravimą. Tuzinas. Eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje svečiuojasi Lietuvos sveikatos mokslų universiteto profesorius Žilvinas Dambrauskas. Kalbamės tiek apie jo profesinę sritį pilvo chirurgiją, chirurgo patirtis, tiek apie mokslinės patirtis, mokslinės įžvalgas ir tai, ką
paprasti žmonės, paprasti pacientai gali padaryti dėl savęs, kad tam tikrais atvejais, tam tikrų gydymo metu jų likimas po gydymo būtų šviesesnis, gražesnis, gyvenimas patogesnis. Ir profesoriau, ar būnant chirurgu yra kažkokia tais baimė? Kalbėjom apie tuos kažkokius netikėtumus, aš tai iškėliu klausimą, tai gal tas netikėtumas sukelia kažkokį nerimą. Ar apskritai kas nors jūs dar medicinoje gąsdina? Tai manau, kad kiekvienas šitų baimių turi ir tas gal irgi apsaugo nuo kažkokių nepasvertų irgi veiksmų, sprendimų. Tai to turbūt budrumo, atsargumo kažkokio reikia. Aišku, nesinorėtų gal, kad kaustytų baimę apskritai eiti į darbą, eiti į operacinę. Ir čia manau, kad nelaimiai, bet Lietuva nėra palanki šalis dirbti dėl to, kad manau, kad tas toksai kartais gal net ir smurtas prieš sveikatos priežiūros darbuotojus, įskaitant ir gydytojus, jis yra iš pacientų pusės ir nepaisant, sakykim, tų kažkokių juridinių, teisinių bandymų vėlgi suvaldyti tą situaciją visą dėl tų pačių skundų, ieškojimo klaidų ir aišku, atsiradus ta kompensavimo tvarka be klaidų paieškos, sakykim, be kaltinimo, bet išgyvendinta tokį, kur labai daug yra to spaudimo, kad mes jūs skūsim, mes jums ten baudžiamą bylą kelsim dėl kūno sužalojimo, ieškosim kažkokių tai čia klaidų, nes mums atrodo, kad yra. Ir aš net negaliu pasakyti vėlgi, iš kur kyla tas konfliktas, ar tai yra todėl, kad mes iš tiesų labai turim daug įsišaknyjusių tokių socialinių problemų ir žmonės tiesiog bando, kad jau yra ta proga, tai ir jas išspręst. Ar kaip šnekėjom, yra dar ir tas, kad tu taip mažai pažįsti tą sritį ir tu bandai perkelt kažkokią savo tą patirtį. Nerimą. Ir nerimą iš vienos pusės, bet tu labai supaprastini tuos dalykus ir kaip ir šnekėjom, jeigu pacientas visai neskiria laiko ir jo artimieji įsigilinti tą situaciją, tu matai iš tos prizmės, nu nežinau, kaip bandymą ten su kažkokį krano čiaupą varvantį paremontuot ir tu galvoji, kad tai yra kaip varžtą pakeistų iš užsukti tarpinę ir tai kažkodėl netoli gražu, ne kiekvienam meistrui čia pavyksta įdėti tinkamą tarpinę ir žiūrėk, ką tik remontuotas tas čiaupas varva, tai va šitas toks perkelimas tos supaprastintos patirties daug sudėtingesnį modelį, veiksmų, sprendimo ir viską, man atrodo, irgi nepalengvina. Ir dėl to aš tą sakau, kad nu, norėčiau daugiau partnerystės iš pacientų pusės irgi ir daugiau galbūt stengimosi sužinot, o ne tai, kad sakyti, jūs darykit, ką norit, bet kai jau įvyksta, tai sakyt, nu, bet tai žiūrėkit, blogai čia padarėt viską, akivaizdu, tai ta komunikacija turi būti mano nuomonė abipusė ir atsakomybė abipusė. Didelis lūkestis iš pacientų, per didelis kartais. Didelis lūkestis, aš galvoju, yra normalu, bet jisai tuo pačiu turi būti pasvertas ir jisai turi būti kaip informuotas sprendimas. Ir tu negali užmerkti akis, kai tau, arba užsikimšti ausis, kai tau sako, žiūrėkit, šita procedūra yra susijusi su 10% rizika. Tai reiškia, kad vienam iš 10 pacientų, kad ir kaip mes stengtumėmės, kažkas įvyks daugiau ar mažiau, ir tai nereiškia, kad įvyks 10% tos komplikacijos. Tai įvyks jums, jeigu įvyks pilna apimtim. Tai reiškia, kad gali reikėti pakartoti nuo operacijos, gali užsitęsti gydymas ir panašiai. Ir tu negali ignoruoti šitų dalykų. Ir dažniausiai šitie dalykai yra pasakomi. Tiesiog žmonės, nu taip, aišku, irgi tai yra apsauginiai galbūt mechanizmai. Tu galvoji, kad aš neištrauksiu to blogo loterijos bilieto, bet tu visada turi žinot, kad yra ta šansas. Ir tada jau mes kaip komanda turim judėti toliau kartu su tuo pacientu, ne, kad kiek galima geriau išspręstume tą kažkokią sudėtingą, nesėkmingą tą situaciją. Tai... Bet žiūrėkit, gal čia problema ne tik, kad pacientai turi didelį lūkestį ir ten tarsi nuolat gydytojas turi bijot, kad sulauks kažkokio skundo ar dar kažko, tais, bet gal čia apskritai visos sistemos problema, kad nu, gydytojas nuolat turbūt turi jausti kažkokią tais atsakomybę, gal net kartais bijoti, kad pasielgs kažkaip ne taip, kaip nurodyta įsakymuose, kaip nurodyta gairėse, kaip nurodyta tuose įrodymuose, moksliniuose tyrimuose, ar ne? Tai gal čia apskritai visos sistemos problema. Tai galvoju vėl, kaip ir šnekėjom, yra tas sveikos baimės aspektas ir tai yra turbūt ta dalis, kuri verčia, nu, va, kaip ir tu sakei, pasidomėt, tai kas yra tos gairės, kokia pas mus
yra nustatyta ta tvarka, ne, ką rekomenduojama elgtis vienoje ar kitoje situacijoje. Kaip tai va tas pasiruošimas kiekvienos operacijos metu. Tu tik aišku, kad dalis tuo yra atsikartojanti veiksmų kažkokių, susiduri su tom pačiom problemom gan dažnai labai panašiom, tai aišku, kad tau nereikia kiekvieną kartą iš naujo visų tų dalykų mokytis. Bet aš ko nenorėčiau matyti ir tarp jaunų kolegų ir visko, tai tiesiog tos baimės pradėti kažką arba į tą, kaip ir kalbėjom, tas toksai į neapsisprendimo tą fazę panirt, dėl to, kad nu, tave taip kausto baimė, kad tu nebežinai, ar judėti čia toliau, ar geriau iš viso nu, sustoti ir nieko nedaryti. Man atrodo, va čia yra ta vieta, kur yra labai labai tokia slidi ir pavojinga. Tai galvoju, kad nedidelį tą baimės reikia sveiką jausmą turėti, pasiruošti reikia, žinot savo tą aplinką. O tai kas tada kuria spaudimą gydytojai didžiausia, kaip jūsų nuomonė? Ir mes čia vis turim savižudybės atvejų, ir ne, kurie čia yra kaip kraštutinis tokio perdėgymo riba. Kaip jūs pats matote, kas tada didžiausia sukelia spaudimą pačiam gydytojai, kad jį priveda iki to perdėgymo? Aš žinau, kad yra atliekami tyrinėjimai ir tyrinėjimai tiksliau pasakys, bet jūsų asmeninė tokia nuomonė, ką jūs ir savo tokios turbūt profesinės patirties matote? Sunku pasakyti. Turbūt su tuo gal daug vakarų šalių susiduria irgi. Medicina, kaip bebūtų, tai vis tiek tuo pačiu yra ir verslas. Kad ir gal keistai tas skamba iš paciento pusės, bet mes turim suvokti, kad net ir šitoj sistemoje, nu, kur mes mokam mokesčius, tai ta mokesčių kažkokia dalis nukeliauja sveikatos priežiūrai, tai paskui vis tiek įstaiga turi kažkaip tai efektyviai tą pagalbą bandyti sukurti kažkokį tą srautą pacientų, skaičiuoja, kiek čia gydymui išleidžia, kiek ten šildymui, kiek atlyginimams ir panašiai. Tai vis tiek tai veikia nu, kažkokiam kaip verslo tam tikras modelis, jisai ten, sakykime, pelno gal negeneruoja, bet jis turi išsilaikyti. Ir tame yra irgi, manau, įtampų. Yra kai kurios technologijos brangstančios, jeigu mes norim eiti koja kojon su taip, kaip vystosi pasaulis, tai reiškia, galbūt patiriam daugiau išlaidų kai kuriems vaistams, kai kurioms toms technologiniams sprendimams. Turim vis tiek išbalansuoti, ar turim tų pacientų daugiau priimti. Gal tie ir pacientai neturi kur kitur nukeliauti dėl to, kad keičiasi sveikatos priežiūros visa ta sistema, architektūra, persiskirsto ties rautai ir mano nuomonė šiuo metu mes nu, turim tų situacijų, kai tikrai turi gydytojai pažiūrėti labai nemažai tų pacientų, turi galbūt kaip chirurgai, sakykime, išoperuoti, išleistų pacientų nemažai ir tas nu, sukuria tam tikrą kažkokį nuovargį, sukuria tam tikrą kažkokią įtampą ir labai svarbu turbūt va, tą balansą išlaikyti tarp to, sakykime, kiek žmogus gali to krūvę pavežti ir juo labiau neprarasdamas nu, to fokuso budrumo, nepamiršdamas, kad centre yra tas žmogus, kuris turi ir ne tik kaip sveikatos problemą, kurią mes turim išspręsti, bet dažnai nu, jam reikia ir dėmesio kažkokio ir pokalbio, ir papildomo informacijos suteikimo, to paties nu, nuraminimo kažkokio emocinės paramos, kurią irgi suprantu, kad mes tikimės, kad šeima, draugai dar kažkas užtikrins, bet jeigu tu irgi nepaduosi rankos, nepasisveikinsi, nepasakysi, kad sutarėm, va, gydysimės taip ir taip kartu, aš jums padėsiu, jeigu nenuraminsi, kad bus prižiūrėtas, nu, manau, kad čia irgi yra ta tokia vieta labai, nu, kur daug nerimo atsiranda, nepasitikėjimo ta sistema ir viską, bet aišku, jeigu visi taip tekinom juda toj sistemai, labai sunku tą nepamiršt šitos vietos, tos žmogiškosios vietos. Ir tik primenu, kad šiandien laidoje svečiuojasi Žilvinas Dambrauskas, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto profesorius pilvo chirurgas. Tikrai kalbamės apie gydytojo patirtis ir pagrindinė laidos tema šiandien yra žongliravimas tarp tų tradicijų įsitikinimų ir kažkokių tais mokslo įrodymų ir na, tos griežtos disciplinos medicinoje laikymosi ir kaip tai veikia tiek patį gydytoją, tiek patį žmogų pacientą. Likite kartu su mumis, mes pokalbį netrukus pratęsime. Tuzinas. Eterė laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbuosiu su pilvo chirurgu Žilvinu Dambrausku. Pats Žilvinas taip pat yra ir įrodymais pagristos medicinos centro vadovas Lietuvos sveikatos mokslų universitete. Ir neveltoj aš jį pasikeičiau į laidą, nes norėjusi man vat, laidoje turėti tikrai žmogų, kuris vat, išmano kaip tikrinti informaciją, ją pateikti, kaip ją remtis. Ir kitą punktą aš pavadinau šiukšlinį informaciją. Ir turbūt kalbame apie mediciną, tai kalbėkime apie medicinos mokslą, ar ne?
Jos daug? Labai daug. Realiai taip tyrimai atliekami būtent, sakykime, tų įrodymais pagristos medicinos specialistų sako, kad turbūt tik tai apie 15% sugeneruojamų visų leidinių publikacijų, informacinių kažkokių žinučių yra išties teisingos ir keičiančios praktiką mūsų. Tai reiškia, kad labai didelė dalis tos informacijos, net ir viduj bendruomenės, jinai tiesiogiai neįtakoja mūsų praktikos, jos nekeičia, dažnai yra prieštaringa ir tas irgi, sakykime, nepalengvina galbūt iš esmės gydytojų ar kitų sveikatos priežiūros specialistų darbo, nes informacijos labai daug yra ir tu turi žinot, kad toli gražu ne visai jinai yra vertinga. Tai, ta prasme, net medikų literatūroje ta informacija šiuklinė, tai ką jau kalbėt apie tai, kas pasiekima patiems žmonėms. Taip. O kodėl medicina taip, kodėl jo tiek daug tos informacijos tokios? Dėl to, kad... Kodėl mes kenkiam patys savo? Taip, geras klausimas. Dėl to, kad, sakykim, ten viena ta dalis, tai yra pertekliniai tyrimai, kur mes jau, sakykim, turim atsakymus, ganėtinai aiškius, bet visgi žmonės skirtingose regionuose, skirtingose centruose dar bando papildomai tą patį klausimą ištirti, išnagrinėti. Tai viena dalis tos informacijos nevertingos yra tai, kad turim pakankamai didelį skaičių atsikartuojančių tyrimų, kurie iš esmės nebepakeičia atsakymų į jau žinomus klausimus. Kita dalis yra tai, kad dėl įvairių priežasčių yra, sakykime, tyrimų tas vadinamas dizainas, organizavimas įtakoja klausimo uždavimas arba galimybė pamatuoti kažkokį rodiklį išeiti. Nulemia tai, kad mes gaunam labai daug tyrimų, kurie yra prieštaraujantis vienas kitam. Ir tada tokiu atveju mes vėlgi neturim kažkokio tai vienareikšmio atsakymo, kas yra gerai, kas yra blogai. Daugybė, sakykime, tokių tyrimų, kurie gal vienas geriausių pavyzdžių, tai yra įvairūs maisto produktai, nežinau, raudonas vynas, šokoladas, kava, žalia arbata ir ten, nežinau, susirgimai širdies liga, kokios nors ten senatvinė demencija, ar ten kažkoksai nuotaikų kaita ir panašiai. Ir ten realiai tu, jeigu įlysi su klausimu, kaip tas produktas įtakoja, tai tu rasi ir tokių, kurie sakys, kad puikiai čia, gerina išeitis, ten mažina rizikas dar kažką, rasi daugybę, kurie ten nekeičia nieko, neabejoju, rasi ir tokių, kurie sako, kad žalingi tie produktai yra. Ir tas sukuria tokią masę informacijos, kurią nufiltruoti yra pakankamai sunku ir tai reikalauja kažkokios jau tokios struktūruotos analizės darbo bandyti susiorientuotoj srity. Ir galvoju, kad sekantis žingsnis tai turbūt bus įdarbinimas šitam reikalui dirbtinio intelekto, kad mes turėsim tokius kaip asistentą, kuris realiai peržiūri literatūrą ir padeda išgryninti esminius momentus, kas yra šiuo metu pokyčiai, kokie įvykę. O ar yra pavyzdžių, turbūt ir pačių žmonių gyvenime, toje medicinoje, kasdieninėje, kalbu apie tą šiukšlinę informaciją, šiukšlinius mokslinius įrodymus, kurie iš tiesų turėjo rimtos įtakos ne tik pačios medicinos funkcionavimui, bet ir paprastiems žmonėms, pacientams. Ar čia ir būtų geriausias pavyzdys, turbūt COVID pandemijos metu, kuomet buvo visko įvairiausių. Tų pačių sąmokslo teorijų, kurios ten iš vis nieko nepagrįstos ir iki kitų bandymų. Nes tai buvo kažkas naujo, buvo nuolat noras trinėti turbūt ir tos informacijos gausa buvo tiesiog didžiulė. Ar galbūt geresnių pavyzdžių turite? Ne, COVID-as, aš manau, tai vienas buvo iš tų tokių, kur parodė, kaip mums svarbu gal dalintis tą informaciją ir mano nuomonė, tai čia vėl, ten net nebejoju, labai daug spekuliacijų buvo nuo to, sakykime, kaip tas virusas ten atsirado, kaip jis ten plinta ir panašiai, bet iš kitos pusės aš tai matau labai pozityvų dalyką, tai kad buvo labai daug tos informacijos skelbiama ir kažkaip stengiamas ją sistematizuot ir ten, sakykime, iš karto buvo aišku, kad izoliavimas, pacientų deguonės terapija, higiena, kokio lygio apsaugos reikia sveikatos priežiūros darbuotojam, labai greit, sakykime, paskelbti tyrimai, nežinau, va, ten su tais antimaliariniais vaistais, prieš virusiniais vėliau vaistais, kurie pasakė, kad vieni tikrai neveikia, tai man atrodo, čia šiaip labai gera iliustracija, kad šiuolaikinė visuomenė, jinai sugeba generuoti ir padėjo labai greit kažkokį nustatyti gydymo standartą. Turbūt per pusmetį mes turėjom jau daugiau mažiau nusistovėjusią tvarką, kaip šituos pacientus nuo jų priėmimo, išleidimo iki visos priežiūros
jeigu mes kalbėtume, nežinau, 20, 30 metų, 40 metų atgal, tai niekaip nebūtų. Ta prasme, aš manau, kad tokio lygio rekomendacijas mes turėtume turėję tada, kai ta pandemija būtų pasibaigus. Ir jeigu žiūrėtume į išgelbėtų žmonių skaičių, tai aš manau, kad mes čia kalbam kartais, turbūt gal net dešimtim kartų, kiek yra išgelbėta tų pacientų dėka va šito keitimosi informacija, lyginant su tuo, kai nebuvo tos kultūros keitimosi įrodymais ir tokios nusistovėjusio įrodymo pagristos medicinos taikymo. Bet buvo priešpriešos vis tiek. Net ir akademikų bendruomenėje, mokslininkų bendruomenėje, atrodo, net aš neįskirsiu konkrečių pavyzdžių, bet turbūt... Skiepai, turbūt čia didžiausia kontroversija šitoj vietoj buvo, ar reikia pradėti skiepimą visuotinį, ar čia nesukels kažkokių nepageidaujamų reakcijų, dar kažko, man toksai turbūt labiausiai iliustratyvus. Ir kas baisiausia, kad mes vėlgi šnekam apie tai, kad ta informacija, na, jinai, jau mes turėjom tam tikrų įrodymų, sakykime, iš pirminių atliktų tyrimų, vertinimų, kad turėsim rezultatą greičiausiai ir... Bet, suprasme, mums tikėtis, kad visuomenė nebejos labai irgi būtų naivu, kai abejoja realiai viešumoje ir žiniasklaidoje mokslininkai, gydytojai. Taip, bet čia turbūt apie tą mes... Visuomenė yra labai vis tiek, kaip čia, heterogeniška, labai žinom, skirtingi mes žinom. Esam ta, ir... Mus veikia galbūt, vieni mes labiau pasitikim tą informaciją mokslu, kiti dėl nežinau, dėl išsilavinimo, dėl kitų kažkokių kultūrinių aspektų mes galbūt labiau linkę tikėt tais kažkokiais guru ar ten, nežinau, net kartais artimoje aplinkoje esančiais pseudo ekspertais. Ir aišku, tas, vat, kaip ir sakėjai, prieš viduj bendruomenės, jeigu atsiranda ir neapsisprendimas, tai va šito gal mažiau norėtųsi matyti, nors aš galvoju, kad diskusija visuomet yra sveika, bet turbūt jinai turėtų įvykti kažkaip gal uždariau, o tada vis tiek sprendimai kažkokie tai ir jų motivacija turėtų jau būti taip išnešami per į tą visuomenę taip labiau išgrįninus tą. Bet kad tų nuomonių turėsim visą laiką ir tai vėl, kaip ir sakau, turbūt yra dalis netgi tos kontroversijos, kuri egzistuoja net ir pačioj toj rinkoje informacijos, kaip čia pasakyt... Sraute, dėl to, kad jinai tokia ir yra realybė, jinai yra labai prieštaringa. Net ir toj mūsų specializuotoj literatūrai, jinai dalis yra labai prieštaringos jos. Ir aišku, kad dalis žmonių, kurie turi polinkį į tą tokį marginalizaciją, į kraštutinių tokių sprendimų arba kraštutinio mąstymo tokį kažkokį įėjimą, nu jiems ta literatūra paranki ir jie irgi ją naudoja kaip kažkokį tam tikrą savo instrumentą ir įrankį. Bet vieno atsakymo labai yra tai, kada yra. Tai. Mhm. Aš visiškai pabaigai paskutinis punktas, noris pakalbėti apie gydytojo ateitį ir čia galėtume turbūt labai daug fantazuoti, bet norėsiu išgirsti tokią trumpą jūsų išvalgą. Kaip jūs apskritai matote tą gydytojo ateitį, turbūt jums bus lengviausia mąstyti apie pilvo chirurgiją, nes esat pilvo chirurgas, bet toje nuolatinėje kovoje tarp mokslo įrodymų ir kažkokių tais įsitikinimų tradicijų, galbūt nežinau, gydytojas mažiau liesis prie paciento, galbūt pacientas turės galimybę visai nesusitikę su gydytoju gauti savo atsakymą ir rekomendaciją. Galbūt chirurgai jau ir dabar operuoja beveik neprisilėsdami prie žmogaus, ar ne, robotinė chirurgija. Tai kaip jūs matote tą ateitį, nežinau, po kiek čia 20 metų? Palėti į temą, kur galėtume atskirą dar 45 minučių laidą pasakyti, nes realiai, vat kaip tik penktadienį apie tai turėjau dar tokį, kaip irgi... paskaitą ar pokalbį su žmonėms, su pacientais, pacientais ir gydytojais irgi. Tai galiu pasakyti, kad turbūt, žinokit, yra didžiausias nuogastavimas visuomenės, bet kur pasaulyje. Tai yra va šitas, kad nebeliks kontakto tarp gydytojo ir paciento. Ir mano nuomonė, nu, jeigu taip žiūrint iš tos medicinos mokymo, edukacijos pusės, iš medicinos sistemos pusės, tai mūsų didžiausias iššūkis ateinančių, nežinau, 10-15 metų yra taip, kad technologizuojantis medicinai mes visgi sugebėtume išlaikyti tą ryšį su pacientu.
ir parodyt, kad nu, realiai yra prisilietimas, parodyt realiai, kad yra žodinis kontaktas tarp mūsų ir yra kažkoks sutarimas tarp mūsų kaip kontraktas. Tai man ta yra žmogiškoji pusė turbūt yra labiausiai, ko bijočiau nuo tokio kaip krizę matyčiau, ne? Bet tikiu, kad irgi yra galimybė suvaldyti ir visa ta mokymo sistema ir visa sveikatos sistema, jinai vis tiek judės tuo paraleliai, kad medicinai technologizuojantis žmogus ir prisilietimas su žmogum liktų, jis kokybiškas toks, koks yra. Tai dabar apie tai kalbant, tai man atrodo, vėl, mes kalbam apie tą tokią gydytojas ir pacientas, jų rolės turbūt liks labai panašios, ane? Tik tai tie, kad ką mums reikia suprast, kad mes turėsim tų technologijų, kurios gal dalį domenų padės surinkti, nežinau, namuose. Tai tie patys ten išmanus laikrodžiai, išmanus visokie matavimo, priklijuojami davikliai ir panašiai. Tai, sakykime, dalį šeimos daktarų reikalingų domenų, nežinau, apie ten kraujo spaudimą, kiek kartų pacientas geria vaistus, koks jo ten cukraus lygis kraujyje ir panašiai. Tikiu, kad tikrai bus galima surinkti namie ir tai gal bus daug patikimesnė ir geresnė informacija negu vienkartinai pamatuotas rodiklis tada, kai tas pacientas, nežinau, per pusantrų metų vieną kartą atkeliauja į šeimos gydytojo kabinetą. Lygiai tas pats, sakykime, kad mes galbūt būsim linkę išleisti daug pacientų po operacijos anksti į namus. Tas ir taip ir vadinasi, ligoninė namuose. Jie irgi gaus įrenginius arba turės savo įrenginius, kurie padės monitoruoti gyvybinius rodiklius, temperatūrą, tas viskas jau dabar net iš principo yra įmanoma. Ir tik tai tiems pacientams, kuriems nesiseks galbūt sveikt gerai namie, jie bus pargražinti į ligoninę, nes tas irgi turi savo argumentaciją. Mažesnė ten infekcijų rizika, mažiau streso dėl to, kad tu esi savo aplinkoj, gali užsiimti savo įprastą veiklą ir panašių dalykų. Bet galvoju, ką svarbu irgi pasakyti, kad dirbtinis intelektas, visi mes kalbam irgi, tikrai turėsim tuos asistentus, kurie ten, nežinau, padės užpildyti ligos istoriją, padės va atrinkti pagal pacientą, kokios rekomendacijos ar kito lygio įrodymai tiktų priimti gydymo sprendimams ar diagnostikos sprendimams, bet kas turės tą iškomunikuoti tam pacientui. Vis tiek gydytoja, slaugytoja, turės įvykti pokalbis, turėsim išsiaiškinti, ko tas žmogus dar nori irgi. Nes įrodymais pagristos medicinas, ką ta teorija sako, kad tai yra gydymas paciento sąmoningai ir racionaliai atsižvelgiant į esamus įrodymus pagal to paciento pageidavimus, pagal jo lūkesčius. Tai vis tiek centre išlieka ir pacientas ir tu turėsi turėti kokybišką pokalbį, išsiaiškint, ko jisai nori. Nes, nu, sakykime, apie vėžių sergančius pacientus kalbam. Tai ar tikrai jisai norės gauti vaistą kažkokį, kuris, nežinau, mėnesį ar du mėnesius leis ilgiau gyvent, bet nusilupa oda, ten plaukai nusislenka, opas atsiranda burno ir panašiai, gyvenimo kokybė yra prasta. Tai dalis pacientų tikrai pasakys, kad ne, jeigu ypač tai yra vyresnis žmogus, jisai sakys, aš noriu namie su savo artimaisiais ir tai yra irgi įrodymais pagrįstas sprendimas, kad geriausia priežiūra simptominė yra puikus sprendimas tokiems pacientams, kurie priėmė tokią nuostatą. Arba tas pats robotinė kažkokia chirurgija, tai vėl reikia suprast, kad tai nieko kitko nėra kaip to paties žmogaus chirurgo prisilietimas, tik tai jis yra tikslesnis, jis yra atliekamas mažesnėje erdvėje, jis galbūt mes turim galimybę su padidinimu pamatyti tą vaizdą. Tai reiškia, kad mes tą judesį savo prisilietimą greičiausiai net efektyviau galim padaryti negu tiesiogiai, bet veikia tai veikiantysis tas yra žmogus, daktaras. Tai ir artimiausius turbūt dar vis tiek, čia 35 metų tas žmogiškas komponentas niekur nedings. Tai dėl to mums labai svarbu toliau būt partneriais su pacientais. Nu, mes esam tam pačioj, to sėdim toj pačioj valty. Man atrodo geras akcentas, nes šiaip mes visi esam sergantis ir turintis kažkokių tais problemų ir mes visi turim lūkesčių, nesvarbu, ar tu esi gydytojas ar kitos ryties medikas. Tai man atrodo, kad tas lūkesčio klausimas yra svarbus ir kad čia galima išsinešti po šio pokalbio. Tik norisi priminti, kad laidoje šiandien svečiavosi, lankėsi pilvo chirurgas Lietuvos sveikatos mokslų universiteto profesorius Žilvinas Dambrauskas, kuris taip pat yra ir įrodymais pagrįstos medicinos centro vadovas. Kalbėjomės apie tą nuolatinį žongliravimą tarp įsitikinimų, nuojautos, pacientų lūkesčių, sistemos, biurokratijos ir mokslinių įrodymų. Ir bandėme kažkokias tai išryškinti svarbiausias akcentus, galbūt problemas, kurias galime patys toliau tobulinti.
savo gyvenimuose ir nepamiršti, kad visi pirmiausia mes esam žmonės. Jeigu visos laidos neišgirdote, laidą norite paklausyti dar kartą, ją pasidalinti su artimaisiais, tai ją tikrai galite rasti LRT radiotekoje, ten rasite visas tuzino laidas. O šiandien jau atsisveikinu, čia kaip visada šiuo metu buvo Ignas Klėjus. Linkiu jums likusios geros dienos, likite kartu su LRT radiju ir iki kitos savaitės. Iki.